Apie 34 metus po Kristaus Amerikoje didelės audros, žemės drebėjimai, gaisrai ir potviniai liudė apie Jėzaus Kristaus nukryžiavimą Jeruzalėje. Gelbėkit. Gelbėkit. Samuelio pranašystė. Gelbėkit. Gelbėkit. Motina, gelbėkit. Vargas šitiems žmonėms. Vargas visos žemės gyventojams, jeigu jie neatgailaus. Ir aš padariau, kad daug didelių sunaikinimų ištiktų šitą žemę ir šitos žmonės. Už jų nelabumą ir bjaurumus. O visi jūs, kurių pasigailėta, dėl to, kad buvote teisesni negu jie, ar dabar nesugrįžite pas mane ir neatgailausite dėl savo nuodėmių ir neatsiversite, kad galėčiau jūs išgydyti? Štai aš, Jėzus Kristus, Dievo Sūnus. Ir aš tai apie mano atėjimą įsipildė. Aš atėjau į pasaulį, kad atnešiau išpirkimą pasauliui, kad išgelbėčiau pasaulį iš nuodėmės. Todėl kas tik atgailauja ir ateina pas mane kaip mažas vaikas, tą aš priimsiu. Nes iš tokių yra Dievo karalystė. Už tokius aš paguldžiau savo gyvybę. Ir vėl ją paėmiau. Todėl atgailaukite ir ateikite pas mane jūs, žemės pakraščiai, ir būkite išgelbėti. O jūs, šitų didžių sugriautų miestų žmonės, kaip dažnai aš surinkdavau jūs, kaip višta surenka savo viščiukus, po savo sparnais ir posilėjau jūs.
o jūs, Izraelio namai, kurių aš pasigailėjau. Kaip dažnai aš rinksiu jūs, jei atgalausite ir visa širdimi sugrįžite pas mane. Dėkui viešpačiui Jėzui Kristui. Jau baigėsi. Tamsa pasišalino. Raštai įsipildė. Eime. Kur? Į Dosnųjį miestą. Atėjome. Kaip jis atrodo? Jis nuostabus. Ar turite visko, ko reikia? Ar pakanka maisto? Nefi? Mano draugai. Kažkodėl viešpats nusprendė mūsų pasigailėti. Nefi visas žemės veidas pasikeitė. Dėkoju viešpačiui, kad pasigailėjo jūsų gyvybių. Timotėjau,
Prašau, parūpink mūsų geriesiems draugams švarių drabužių ir pastogę. Dabar jūs saugus. Būkit palaiminti. Kumenai, kumenoni. Prašau, parūpinkit šiems geriems žmonėms maisto ir pastogę. Būkit palaiminti. Tai mano mylimas sūnus. Tai mano mylimasis sūnus. Stebėkite mano mylimąjį sūnų, kuriuo aš labai patenkintas, kuriame pašlovinau savo vardą. Jo klausykite. Štai, aš Jėzus Kristus, apie kurio atėjimą į pasaulį liudijo pranašai. Ir štai aš esu pasaulio šviesa ir gyvybė. Ir aš išgėriau iš tos karčios taurės, kurią tėvas davė man. Ir pašlovinau tėvą paimdamas ant savęs pasaulio nuodėmes, tuo iškęsdamas tėvo valią visame kame nuo pradžios. Kelkitės ir ateikite pas mane, kad įkištumėte rankas į mano šoną, taip pat, kad paliestumėte vinių žymes mano rankose ir mano kojose, kad žinotumėte, jog aš Izraelio Dievas ir visos žemės Dievas ir buvau nužudytas už pasaulio nuodėmes.
Osana, Osana, te būna palaimintas aukščiausiojo Dievo vardas. Osana, Osana, te būna palaimintas aukščiausiojo Dievo vardas. Osana, Osana, te būna palaimintas aukščiausiojo Dievo vardas.